Be 4 minutės po 11 valandos, tvarkingai ir smagiai penktadieniškai mes pradedame pirmąją bestabdžių programos valandą. Būkite gyvi, sveiki, mėly mūsų klausytojai, jeigu tik dabar prie mūsų prisijungėte ir verta likti artimiausią pusvalanduką kartu, mat mes turėsime šiandieną smagų ir įdomų pokalbį. Šiandieną turime svečių iš Grigiškių meno mokyklos, šios mokyklos direktorė Kristina Ulevičiūtė. Gerą dieną, Kristina. Laba, gerbiamas Antanai. Ir taip pat šios mokyklos dailės mokytojas Darius Jaruševičius. Sveiki, gyvi, Dariau. Labą dieną. Na, pradžiai norėčiau pasveikinti su penktadieniu. Ar pedagogams, mokytams penktadienis irgi yra šventė, kaip ir mokiniams? Žinoma, šventė, to labiau, kad oras kaip pavasarį taip. Šilta, Grigiškės, nuostabiai pasipuošusios, rudeninis oras, super iš tikrųjų. Dažnai mes važiuojame į Kauną, iš Kauno grįžtame, ta pačia mūsų autostrada ir pravažiuojam Grigiškės ir dažnai net nesusimastom, kasgi slepiasi už tų aukštų autostrados skydų, matome fabriką, matome gražų bažnyčios kupolą ir dažnai neužsukame. Tai mes gal pradžioje pakalbėkime apskritai Grigiškės. Kodėl verta ten atkeliauti ir kodėl verta nusukti šiek tiek į šoną? Be galo malonu, Grigiškė, žinokit, yra miestas. Miestas. Ir miestas mieste. Ir šitam mieste jungiasi puiki bendruomenė ir vyksta puikių kultūrinių, meninių, netgi precedentų. Ir labai noriu aiškiai pasakyti, kad kultūra, menas ne tik Vilniuje, ne tik senamiestyje, bet Grigiškėse kultūra klesti. Ir jinai yra puikiai vartojama, yra puiki bendruomenė, kuri atliepia į visus kūrybinius sumanimus. Ir mūsų Grigiškių meno mokykla jų turi labai daug ir mes jų gyvendinam be galo daug. Ir jeigu vykstate iš Vilniaus į Kauną ar iš Kauno į Vilnių, atvažiuokite į koncertus, atvažiuokite į parodas, mes jūs sutiksime. Iš tikrųjų, netrasti lobiai kultūros meno Grigiškių mieste. Dariau, jūsų įspūdžiai, jūsų pastebėjimai, jūs negrigiškietis irgi? Ne, aš negrigiškietis, aš esu Širmūnų. Bet ten praleidžiate didžiąją dalį dienos. Tai praleidžiu didžiąją dalį dienos ir savaitės turbūt. Va. Tai tenka nemažai laiko skirti kelionį į Grigiškės ir iš Grigiškių ir būti juose. Tai taip. Kaip priėmė jūs bendruomenę? Įdomu, jog priėmė labai šiltai ir jaučiuosi toksai tarsi gerbiamas ir reikalingas žmogus Grigiškėse. Ta prasme, net pažįsta, manau, dalis žmonių Grigiškėse mane. Ar sunku būti dailės mokytoju? Ar čia yra daugiau darbas, ar čia malonumas, ar ir tas, ir tas? Iš tiesų, aš nesu vien tik tai dailės mokytas, esu animacinių filmų kūrėjas, režisierius, dabar kūruoju daugiau parodas įvairias, šiuolaikinės tapybos ir panašiais dalykais užsiem. O mokytoju aš dirbu, bet nėra sunku, nes aš niekuomet nenorėjau būti mokytoju dėl to, kad užsidirbčiau pinigų vien dėl to, bet tiesiog man pasiūlė kažkada pravesti animacijos meistriškumo dirbtuvės ir aš pamačiau, kad man visai gerai sekasi tą daryti ir jog nemeluoju, jog galiu mokyti vaikus ir atsitiktinai gavau darbo pasiūlymą dirbti Grigiškėse tapybos mokytoju ir priėmiau jį ir matau, kad man smagu ir gaunasi kažkas. Tai. Kristina, jūs taip pat, na, negrigiškietė, kaip jūs pasitiko Grigiškių meno mokyklą, kai atkeliavot dirbti? Sutiko be galo draugiškai ir be galo pažinau daug puikių žmonių, taip kaip ir Vilnius yra ir didžiuojasi tuom, kad yra daugia tautis, daugia kultūrinis miestas, Grigiškės taip pat yra daugia kultūrinis miestas ir tos kultūrų samplaika yra labai, labai, labai superinis dalykas, užtat, kad vaikai mūsų Grigiškių meno mokykloje kartu jungiasi bendras menės kultūrinės veiklas, groja pučiamųjų orkestre, dalyvauja meno tapybos parodose, mokosi šokio meno, kuria bendrus dalykus ir aš galiu drąsiai pasakyti, kad tokios bendruomenės sutelktos turbūt galėtų pavydėti naujieji gyvenamieji rajonai ar Šilaičiai, ar Fabijoniškės, ar Viršuliškės. Nu, sutelktumas bendruomenės yra didžiulis, todėl yra be galo malonu dirbti ir lengva dirbti. Bendruomenė atliepia visus kultūros meno pasiūlymus. Jie tiesiog kultūrą valgo. Tai aš irgi labai pritarčiau, Kristina, jog
mes jaučiame grįžtamąjį ryšį, kuris yra, nu, nemažiau svarbus arba nei materialusis atlygis, nes tas atlygis visuomenės grįžtamas ryšys iš tiesų taip įprasmina darbą ir įkvėpia. Klausytai, nežino tikriausiai, aš pasižiūrėjau, mokykla yra sena ir 55 metų jubiliejus, ar ne? Tai yra įspūdingi skaičiai, tai net nežinau, ar išėtų suskaičiuoti, kiek tų vaikų apskritai mokėsi toje meno mokykloje. Yra mokytojai, kurie šiai dienai yra mokytojai, kurie baigė šią muzikos mokyklą, tuomet baigė aukštuosius mokslus ir jau mokytojauja mūsų mokykloje apie 30 metų. Tai tokia nenutrūkstama grandinė. Todėl mokyklos bendruomenė yra be galo gili, turinti gilias tradicijas, netgi tam tikras pozityves dogmas. Ir mes tikrai tęsėme mokyklos tradicijas, kurios papildome šio laikyje įvairiausiai sumanimais ir judame be galo intensyviai į priekį. Ir vienas iš pavyzdžių šį rudenį Darius sumanytojas, autorius, kuomet turime dabar puikią vaikų gatvės meno parodą mokyklos kieme. Rudenį turėjome muzikos rudens terasos projektą, kuomet stovėjo scena mūsų nuostabiajame pušinė ir puikūs muzikantai džiazo ir profesionaliosios muzikos atlikėjai grojo, koncertavo. Kiemas buvo mokyklos pilnas žmonių, pavirtęs į puikią lauko koncertinę erdvę. Tai ta mokyklos patirtis ir nauji iššūkiai, nu, be galo prasmingi ir pasiteisina šiandieną. Todėl atvykite į Grigiškės ir įsitikinkite. Kokių disciplinų vaikai išmoksta Grigiškių meno mokykloje? Mes mokome muzikos, šokio ir dailės. O dailės disciplinos yra įvairios. Mes praplėtėme tą mūsų klasikinių disciplinų sąrašą, įtraukėme animaciją. Neturime pirmuosius animacinius filmus padarytus vaikų. O mokome tai klasikinių disciplinų tapybos, grafikos, piešimo, skulptūros, keramikos ir dailės istorijos ir kažko gal nepaminėjau. Tai. Mokyklos yra labai aktyvus internetinis puslapis www.gmm.lt, kur galima pamatyti trumpuosius pirmuosius mokinių animacinius darbus, išgirsti koncertinius pasirodymus. Mokykla garsi savo pučiamųjų orkestru, kuris šiais metais svečiavosi Vokietijoje žymėme festivalyje ir laimėjo prizinę vietą. Todėl mes esame patenkinti. Taip, reikėtų padėkoti ir atskirą žodį matyti tarti būtent tai stipriai ir neskaldomai Grigiškių bendruomeniai, nes matyti nuo to viskas prasideda. Bendra jėga ir motivacija, ar ne stengtis, motivacija investuoti į vaikus, norėti jiems šviesesnės ateities. Be to matyti būtų sunku. Na taip, jaučiasi toksai labai tėvelių palaikymas vaikų, noras investuoti į juos, kad jie kuo daugiau patirtų, kuo daugiau išmoktų, jie lanko keletą būrelių ir labai aktyvus yra vaikai. Mes plėtojame projektą, vadinasi, šeimų edukacija, kuomet ne vaikam organizuojame vienus ar kitus edukacinius projektus arba išvykas į žymiuosius Vilniaus muziejus, bet šeimų, kad tėvai turi vaikus vežti kartu, mes tiesiog kaip organizatoriai, vadybininkai. Didžiulis susidomėjimas, Grigiškių bendruomenė pažinusi ir Mo muziejų, ir Nacionalinę dailės galeriją, ir visas turbūt koncertinės sales. Tai jie potencialūs yra kultūros ir meno vartotojai ir tikrai jie turi tą galimybę tiek Grigiškėse, tiek jie domisi ir profesionaliai kultūra ir menų Vilniuje. Turit nelengvą misiją, iš tikrųjų, kiekvienais metais matyti vis sunkiau bendruomenę nustebinti ir rasti dar kokių nors įdomių edukacinių dalykų, tai taip galima ir išlepinti žmonės. Taip, mesgi turėjome puikios Dariaus organizuojamos parodos atidarymą, kai kuomet pasakome apie Art Street gatvės meno parodą, tai netgi virėme moliūgų sriubą ir vaišinome visus moliūgų sriubą. Tai buvo puikus jausmas, tai buvo šilta, buvo oras, žinom koks dabar oras, taip, tikrai
pavasariškai, rudeniškai, vasariškai šiltas. Turėjom puikių įspūdžių ir už tai mes šiandien netyrė esam tokios pakilios nuotaikos. Taip, dar tas, manau, šiliks bent jau mėnesį. Aš labai norėčiau, kad dar jis papasakotų klausytojams apie jo projektą, apie daug išnaudotų dažų, daug išnaudotų tentų ir nuostabų, nežinau, kiek metrų ilgumo meno kūrinį. Nu, kūrinio ilgis tai 100 metrų turbūt. Taip kukliai, dar jūs sako, 100 metrų. Nu taip, jis yra 100 metrų. Ir iš tiesų aš pats esu linkęs pasidalinti savąją patirtimį su mokiniais, tai šią vasarą Melneragiai, tai yra Melnragiai Klaipėdoj, mes su kolegomis Baltic Wild Walls projekte apipaišėm sandėlį jūrinį, legaliai. Taip. Tai vat, apipaišėm tą sandėlį ir aš ten įgijau daug patirties, kaip organizuojamas tas procesas, tai toksai komandinis darbas, nuo dažų paruošimo iki sienų paruošimo, nuo pagalbos vienas kitam piešiant, nes yra milžiniški plotai, kartu tuos pastolius statant, kartu gyvenant, ir toks labai bendruomeninis toks, na, kūrinys ir gyvenimas kartu, tai man labai norėsi, kad mūsų vaikai tą patirtų, ir mano buvo senas tikslas tik atėjus dirbti, kad išeiti iš to popieriaus formato, kad santykis didelio formato ir mažo yra svarbus, kad mastelį kintantį jaustų mokinys ir tuomet vyksta tokie smegenų procesai platesni ir sprendimai įdomesni vaikų priemami ir žmonių, kai jie skirtumą jaučia, tarp turi įvairias raiškos galimybės. Tai vat pavyko, vat su direktorė pasidalinau tą mintim, tai labai greitai jinai palaikino, taip sakant. Ir ėmėmės tos iniciatyvos, vat sukalėm su kolegim tentus, to 100 metrų rankom žiedais sukalėm ir dar padėjo mano brolis, tai nemažai. Čia buvo tikrų tikriausia sunkus fizinis darbas. Nu, toksai, su menu dar kol kas nelabai. Nu, aš kai organizuoju ir kuruoju įvairias meno parodas, tai kai viskas yra, neturi labai didelio finansavimo, tai pats ir elektrikas esi ir ten ir stalius, ir viskas tuo gerai. Dalis to darbo ir smagu. Tai tiesiog parengėm dirvą, po to sumaišėm nemažai dažų baltų fasadinių, kurie nenusiplauna. Tai vat manęs dažnai klausia žmonės, ar čia greit nusiplaus ar ne. Nu, lygiai taip pat kaip ir namas nusiplaus dažai ar namo ar ne. Kaip reagavo vaikai, kurie iš, nežinau, A4 formato lapo gavo, nežinau, kelis kvadratinius metrus? Aš šiek tiek vat ir galvau, aš visiems liepiau eskizus pasidaryti, kad nebūtų streso per didelio, bet jie labai greitai įsivažiavo, labai greitai priėmė tą visą erdvę ir aš nenustebau, kodėl, nes vieną sykį buvo tokie atsveikinimo su senu autobusu akcija, kurią teko kuruoti. Taip. Vat, užpaišė žmonės, Vilniaus viešasis transportas kreipėsi mane, kad suorganizuočiau tą akciją. Tai vat, kur galima buvo apipaišyti visą tą autobusą. Tai aš žinau, jog neduok pavalgyti, duok flamasterį iš tiesų žmonėm. Tai ten ir senas, ir jaunas plūdo, tūkstančiai žmonių ir apipaišė tą autobusą. Reikėjo netgi atiminėti tos flamasteris, kad autobusą išleisti. Tai tas pasiteisino absoliučiai ir mūsų projekte. Tai tik atsitojo prie sienos ir wow, įsivažiavo, netgi tokie atrodytų droviausi vaikai, bet tik duok jiem tą teptuką, tai virš savęs milžiniškai. Tai ką dabar sako mokytojų, ką mes darysim toliau? Ką daryti dabar toliau? Kur mes eisim, piešim, ką masteliai auga? Mokyklos tvora, žinokit, yra 600 metrų. O, mes turim dar veiklos, ar ne, į ateitį be problemų. Kristina, jūs esate geras direktorius tuomet, jeigu, kaip sakoma, pasirašote tokioms, nežinau, globalioms netgi idėjoms, nes čia buvo rimtas projektas, čia buvo ir jėgų, ir išteklių, ir visko reikėjo. Aš esu tokia galbūt provokatorė. Kodėlgi ne, sakot? Savo darbe, jo. Ir iš tikrųjų ieškau netradicinių būdų švietime už tai, kad tas, kas jau buvo, tai yra puiku, bet dar mes nežinome, kas ateityje bus, todėl man be galo vertinu kūrybingus mokytojus, jų idėjas, ir mano darbas yra ne tiek vadovauti, kiek tarnauti ir prisidėti tų idėjų įgyvendinti, nes aš nesu kūrybingas žmogus, aš esu tik administratorius ir aš žiauriai vertinu tos žmonės, kurie turi idėjų, kurie turi meno idėjų, kurie moka su vaikais
uždegti ugnelę. Ir aš visuomet sakiau, aš esu tiesiog mokyklo tarnaitė, kuri įgyvendinu tai, kas yra puikiai sukurta. Tą norėčiau pabrėžti. Klauso dabar mūsų tėveliai su vaikučiais ir kaip pakliūt vaikams į Grigiškių meno mokyklą? Jokių šansų, žinok. Ačiū jums labai. Ačiū jums. Gal nuo to reikėjo pradėti pokalį, būtų paprašiau. Nėra, ar ne? Labai turime daug vaikų, o auditorijos yra mažos. Mokyklėlė turi tik 300 kvadratinių metrų. Mūsų puikiai priema šviesos gimnazija. Turime 3 muzikos kabinetus, kuriame netgi veikia mėgėjų menas, kur vaikai nori išmokti tiesiog mušti būgną. Arba nori tiesiog, pop dainavimo, kurie nori save išbandyti pusę metų muzikoje, kurie nuo pirmos klasės neturėjo galimybę besmokytis. Jie pas mus ateina ir turime puikių muzikų, jaunų atlikėjų, žinomų atlikėjų, kurie mokina pop lengvojo meno ir vaikai save išbando, realizuoja ir taip pat ateina netgi jų tėveliai, norėdami išmokti groti bosinę gitarą. Aš stengiuosi, kad mokykloje būtų kuo didesnis paslaugų kiekis vaikams, kad nereiktų mokinti. Puiku, kai vaikas mokosi giluminių muzikos dailės pagrindų, bet vaikai nori tiesiog pažinti ir išbandyti save muzikoje mene. Kodėlgi ne? Prašome, mes turime mėgėjų meno programą, kuri susideda iš animacijos, vokalo, gitaros ir dar keletos disciplinų. Taip, kad mes esam liberali mokykla ir gali mokytis stipresnių ir silpnesnių gebėjimų žmonės. Tai kaip ir viskas dabar aišku, važiuojant Kauno kryptimi arba iš Kauno grįžtant... Sustokite Grigiškių meno mokykloje, užeikite į, pavyzdžiui, gitaros pamoką ir grįžkite namo į Vilnių. Ta galima padaryti, kol dar ir gražus orai, išnaudojant tos orus, pasivaikščiant ar ne, pasižiūrint, kaip Grigiškis gyvena, ko kvėpuoja. Taip, jeigu klausėt apie gamtą Grigiškėse, iš tikrųjų jinai yra puiki, pušynai ir Trakų, Vokės ir Neries upių. Tarp dviejų upių. Niekuomet nepagalvotum, kad yra tarsi tokie beveik. Užiant autostrada to nesimato, taip. Taip. Puiku, kad yra tos dvi sienos atribojančios nuo tos magistralinio judėjimo ir to triukšmo. Miestas puikiai investuoja šiai dienai į Grigiškės. Statoma nauja bažnyčia, rengiamas naujas skveras, atnaujintos pagrindinės gatvės Grigiškėse, puikus prekybos centrai, va, švietimo įstaigos taip pat be galo šiuolaikiškos ir modernios. Manau, kad Grigiškių mieste šiai dienai yra viskas labai, labai pozityvu. Norisi dabar tą grožį kitiems parodyti, kurie galbūt nežino. Ir pabaigai dar žinoma priminkite Grigiškių meno mokyklos internetinio puslapio adresą, kad žmonės dar šiandien pasižiūrėtų. 3v.gmm.lt. Štai taip. Ačiū labai, Kristina, dėkui Dariau, kad atkeliavot, buvo labai malonu susipažinti. Ačiū ir jums. Malonu jums. Iki kitų kartų. Su dievu. Radijo stotis kelyje.